My mother, Alexandra, was an unusual person. She was able to design and actually build her creations without computers or computer-aided design. Her strong personality put her into the forefront of architectural art throughout the United States. 50 years ago, her ideas were groundbreaking and almost unheard of for a woman. Tai yra pirmasis 70-mečių kūrybinių ieškojimų pasakojimas ir jisai pristato valingą vizionierę menininkę, kurios svajonės išsipildė. She consistently asked those questions of, you know, who we are, what do we use, and what do we create, and what's our relationship with this bigger world. Those questions were very much actually already asked in her upbringing, the fact that she was uprooted and then, you know, being on a boat and arrive at a new, completely different environment in America. And, you know, everything that she took for granted from Lithuania was thrown into a question. Stebime menininkės kūrybą, na, mozaikos, ar ne, yra tokios dekoratyvinės plytelės. Ir tie kūriniai, beje, jie tuo metu labai cirkuliuoja tam skirtose parodose, keliauja po visą Ameriką. Tačiau 70-mečio viduryje menininkė, kuomet jie turi vadinamą One Woman Show, ar ne, pirmą savo personalinę parodą Gripen Vadės galerijoje. Ten jau mes matome tam tikrą lūžį tarsi ir atsiranda pirmosios tos užuomazgos kalbos, kurią mes vėliau ir atpažinsime visoje jos kūryboje. Niujorkas po antrojo pasaulinio karo buvo vienas iš dinamiškiausių šiuolaikinio meno centrų. Ir jinai, kaip smalsus žmogus, kuriai kalba nebuvo barjeras ir kuri turėjo tokios valios pasitikėti savimi, megzti naujus ryšius, jinai iš tikrųjų megzdavo juos. Ir integruodavosi į vienus ar kitus procesus, kurie tuo metu būdavo aktualūs ir svarbus. Jinai gavo pakvietimą dalyvauti pirmojoje sąjūdžio eksperimento mene ir technologijoje. Parodoje vykusioje Bruklino muziejoje 68 metais dar keletas pradžių, kur jinai pirmą kartą parodė savo darbus epochą atliepiančioje organinio stiklo medžiagoje. Jos darbas Vartai išsiskyrė raiškių orientavimus į erdviškumą. Iš 137 parodoje dalyvavusių menininkų, jinai buvo vienintelė moteris. Šitą sąjūdį mes prisimename ir iš vieno pirmųjų kompiuterių maketuotų katalogų, kurio dizaineris yra garsus Amerikos menininkas Robertas Rauschenbergas. Susilietimas su šitomis naujomis tendencijomis tapo paskata žengti sekantį žingsnį, sudalyvavus Paul Smith kūruojamoje 69-70 metų parodoje kontemplatyvios aplinkos, pastatyti pirmąją buveinę be stačių kampų. Užsinorėjo būtinai integruoti jos pirmąją aplinką, kad būtų aišku, kaip jos tos aplinkos, kuriamos 80-metį, atrodė.
tamprių audinių struktūros. Šitas žodis puikiai pagavo tarpinę būseną tarp kultūros ir architektūros. Vienas žinomiausių kūrinių - gyvenamoji aplinka arba buveinė pojūčiams. Labai ilgą laiką veikia šitą instaliaciją ir per tą laiką apsilankė tikrai gausybė žmonių. Lankytojas patekęs, jisai tiesiog praeidavo per 7 erdves. Tos erdvės kiekviena turėjo savo funkciją. Menininkai buvo labai svarbu įvairių pojūčių stimuliacija. Ir ten buvo įrengta Danutės Anonis, chemikės, parfumerės, specialiai sukurtas kvapų rinkinys arba Emanuelio Gento kompiuterių generuoti garsai skambėjo tam tikrose zonose. Atsiranda jai galimybė kontrakultūros įvykio, tai yra Whiz Bang Quake City 2. Kontekste pastatyti eksterjerą, tai yra pastatyti būstą su jos studentais. I first met Alexandra at Whiz Bang Quake City in Woodstock, New York. And what impressed me most really was that the artist was here creating her own vocabulary of shapes. Alexandra and I soon became friends and eventually colleagues, and I worked with her on several occasions, including a 3-floor, 30,000 square foot interior installation in Paris. I was always struck by Alexandra's description on how she saw the surface tensions of a liquid force that ran over the structure, much like water in a stream bed. It seemed to me at the time a poetic construct rather than a scientific one. But in reality, it was more a channeling of an intuitive natural sense of statics that was manifested in the work, and that was the reason why her work was always so visually elegant. She was really trying to embrace the behavior of this material to create lines that are much more fluid, that had tensions in them, but still maintained a certain softness. We call it double curved surface. So any kind of single curved surface, you can cut a line, it's repetitive, you know, along that line. But a double curved surface, it's never repetitive, you know, it's constantly evolving. Architects, we don't deal with double curvature that much, precisely because it's a geometry that's very hard to wrap your head around. She was trying to go beyond the more rational and the more strict and the linear way of understanding the space of architecture, that one space is not functionally and spatially strictly segregated from each other, and recognizing this fluidity and interconnectedness. Although she was never trained as an architect, kind of her intuition and intelligence in understanding the material was really unparalleled. Technologinis inžinerinis aspektas, jis visą laiką lydi menininkai, ir tai čia galima minėti utility for the soul. Tokia vizionieriška, tai tokia polėkis yra, man atrodo, labai stipriai jaučiamas. Tai daro tokią interaktyvę aplinką, jis įveikia įvairūs davikliai, sensoriai ir panašiai. Tarkim, utility for the soul, ar ne, tapo knyga. Tai ir liko popieriai, bet tokių manifestinių galbūt netgi galima. Tas yra įdomu, kad menininkė visą laiką kūrė, jinai visą laiką, ir tarsi popierius nebuvo limitas kažkoks. Sekantis etapas yra sietinas su jos dalyvavimu sąjūdyje menas moksle. Rezidencijų Filadelfijos universitete metu jinai pradėjo ieškoti būdų, kaip plėsti tamprių audinių struktūrų erdvines galimybes, bei kaip jas sustandinti. Mūsų kolekcija leidžia šitą procesą iliustruoti nuo A iki Z, pradedant nuo parodoje rekonstruotų poligonų, bei ciklą koliažų, kuris yra skirtas tokiai utopiniam vizionerizmui, įsivaizduojant, kaip jos buveinės galėtų atrodyti skirtingose erdvinėse aplinkose.
žmonės kartais galvoja tik apie temtas medžiagas, ir čia yra viena dalis jos kūrybos ir mąstymo, ir tada buvo kietų paviršių. Tas mąstymas ėjo iš vienos pusės vieną, nes vienu momentu jos kalendoriui yra toks darbas ir yra toks darbas. Sėkmingas darbas buvo tas 560 Lexington, nes tenai, žinai, buvo labai patyrę statybininkai ir architektai buvo ypatingo lygio, tai buvo, žinai, match made in heaven. Jie vis sakydavo, ji turi tenai būt ir susipažint su mūrininkais, kad jie suprastų, ko jie nori. Tai jie labai jautė tą ryšį su pačiais darbininkais. Bet buvo ir ta aikštė Vašingtone, tenai buvo visokių problemų, visokių nemalonumų, nes tenai buvo labai biurokratiškas dalykas. Jai buvo labai sunku, ji negalėjo turėti, kaip sakant, final approval. Bet kas liko, yra vis tiek labai svarbi vieta Amerikos istorijoje, kiek ko jų tenai jau mindė tą vietą ir vis tiek gražiai atrodo ir įsilaiko, jos parašas tenai yra. Po vyro mirties Niujorkas jau jai buvo nebeįdomus. Yra Naujosios Meksikos dykuma, kurioje jinai savo tą tampriųjų audinių teorinę viziją įgyvendino praktikoje, kuriant gyvenamąją aplinką savo. Manau, kad jinai į dykumą sugrįžo, to ginkūnų dvaro tam tikros tokios harmonijos, kaip ir to prarasto rojaus ieškoti. She was very resistant in people connecting her with the hippie movement, and she didn't want to be called a feminist. It's very consistent with her artistic work because she was resisting being put in a box. Because if you have a room or box that's separated from the others, it's very easy to just close the door or put it away, you know. Her consistency in saying that no, these are all the same thing. There's no away. That's not how it should work.